This is the great secret of life. What kind of a house do you want to live in? Do you want to be a millionaire? What kind of a business do you want to have? Do you want more success? What do you really want? I've seen many miracles take place in people's lives. Financial miracles, miracles of physical healing, mental healing, healing in relationships. All of this happened because of knowing how to apply the secret. This is the great secret of life. O kas su, iš jūsų buvo susitikę su autoriais šito šedevro? Tik tai aš. Nes mano nuostabai, kai aš perskaičiau knygą, aš sakau, negali būti. Jis su keletą operatorių, nutarė iš Australijos, ne pati Australijos, nuvažiuoti ten Ameriką. Ir paimti interviu iš 50 žymiausių sėkmės mokytojų. Ir tai padarė. Ir visas šitas idėjas supinė su vienu traukos dėsniu, kuris taip ar kitaip visose knygose yra kalbama. Mes jau šiandien kalbėjom, kad traukos dėsnis sako, kad tai, apie ką tu didžiąją dalį laiko galvoji, tu pritraukiai savo gyvenimą. Ir jis apklausė 50 žymiausių ekspertų, ką jie galvoja apie tai, ir sumontavo filmą. Ir tas filmas padarė tokį furorą, kad tai tapo numeris vienas per visą sėkmės industrijos, reiškia, istoriją, numeris vienas filmas. Milijonai žmonių parsisiuntė šitą filmą ir jis išleido knygą su to pačiu pavadinimu The Secret, kuriame pristato idėją, kuri buvo slepiama per amžius nuo žmonių, kaip pritraukti į savo gyvenimą, džiaugsmo ir kitų dalykų. Kodėl aš buvau, ir jis tapo nepaprastai turtinga, ir visi sėkmės mokytojai, aš pats su jais susitikau ir klausiau, jiems skaitė, kad tai yra Dievo dovana, nes tokio pelno, kokie jie uždirbo su jos pagalba, jie neturėjo per visą istoriją. Buvo paimtas interviu su šita, su, kaip jinai, Oprah Winfrey. Ką jinai galvo? Ta sakė, tai yra numeris vienas dėsnis. Donaldo Trumpas, numeris vienas dėsnis pasaulyje. Visų žymiausių žmonių interviu pasakė, kad visi taip ar kitaip sėkmingi žmonės susiduria su to traukos dėsniu. Bet kodėl aš buvau šokiruotas, kad aš perskaičiau ir negalėjau patikėti. Kas per tai per nesąmonę? Pasižiūrėjau filmą. O dar didesnės nesąmonės aš nemačiau. Nes pagrindinį idėją, aš perskaičiau keletą kartą pačią knygą, pagrindinį idėją, kuri nebuvo parašyta, kaip aš supratau, vat sėdėk, nes kas filmą nematė, trumpai pasakysiu, sėdė mergina ir liūdį plečia grupę. Lecha, moha, viena, sen mergė sėdžiu čia ir staigiai, o ten grupė žaidžia ir gražus vyras atbėga kamuliu pasyviu, mato gražuolę sėdė ir po savaitę jau apsižengė. Sėdi vaikas, namuose nieko nedaro, žiūrėjau, sako, galiu, kad kas nors padovanotų man dviratį. Ir staigiai eina žmogus pro šoną, beldžiasi, sako, berniuk, ar nenorėtum dviratį? Ir padovanot jam dviratį. Ir po to, reiškia, kitas jaunas ofiso darbuotojas, sėdi namuose, tuščias kambarys, nieko nėra, ir sėdėm, įsivaizduoju, kad jis važiuoja su Ferrariu, ilgai įsivaizduoja, išeina, pro duris mato Ferrarius. Ir po to ima interviu iš tų sėkmės mokytojų ir sako, man iš tikrųjų atvažiuoju ir galvoju, bus laisva vieta prie supermarkto. Akurat, tuščia vieta. Nu, galvoju, nieko tai paprasta. Ir ten nie vienu žodžiu neparašyta, kad kažką reikia daryti. Vat svajoju ir ten minties galia, ir ten pritraukta kvantinės fizikos, reiškia, sidėsnė, ir aš neišlakiau, nuvažiavau į Ameriką pasiklausyti iš pirmų lūpų, gal aš aišku nesupratau. Ir vienas iš tų korifėjų aiškina, kad taip, užtenka. Iš pradžių sako, taip, ką tu dažniau galvoji, tai ir pritraukia. Po to aš klausiu, tai kiek reikia galvoti tada? Tai supratau, kad visą dieną reikia ir galvoti. Nu, apie teigimus dalykus. Jis sako, neužtenka 15 minučių. Aš sakau, tai šiaip nesastikau čia. O aš ryte labai teigiamus tik galvoju, o po to ką? Dieną visą galvoju neigiamą. Ir aš kai vienas pasakiau, žiūrėjau, taip visi mane keistai žiūrėjau, žiūrėjau, visi euforijų, o aš šitą... O to esi, nu gerai, tai nesvaru, nes čia labai ypatinga jėga, nes teigiama jėga, ten čia džinčia. Po to aš ir šitą sakau, noriu eksperimentų. Kokio? Ir po to buvo nutraktas visas seminaras.
Jis sako, kokio eksperimento? Sakau, darom eksperimentą. Pastatom butelį vandens mineralinį ir jūs savo pasąmonės galios pagalbą paprašysi visatos, ten medicinos, paprašyk visatos ir jinai tavim pasirūpins. Sako, plus jūs esate treniruotas žmogus. Paprašykit visatos, kad jisai jų, kad jinai jūs pagirdytų. Na ir. O mes žiūrėsim laiką ir lauksim, kiek visatai užtruks laiko pasirūpinti jumis. Nes tose knygose parašyta, kad visatai pofik laikas. Nori dabar, ne ir dabar gali to. O jeigu tau nepavyko, reiškia, netikėjai. Pakankamai. Aš sakau, gerai, jūs tai nemokis profesionalus. Jūs tikėkit, o mes žiūrėsim. Jis sako, ir. Sakau, o aš be jokios visatos pagalbos pats prieisiu ir įsipliusiu vandens ir atsigersiu. Žiūrėsim, kiek man užtruks. Žiūrė, tas jau man melsta toksai. Ką tu nori to pasakyti? Aš sakau, nu man kažkaip nesustikau, čia, jeigu visatai jums net vandens neįpilo, apie kokius milijonus, turtus ir laimę galima kalbėti. Jis sako, o, atsiprašau, labai įdomus klausimas, bet dabar pertraukėlė, reiškia. Ir po to aš susitikau su vienu, su antru, su trečiu ir labai dėkingas, kad jie po to pasikvietė mane į šoną, atskleidė paslaptį. Tai vat apie tai. Kartą ir paslaptis bus per tą. Tu sujungęs į visumą, gauni rezultatus. Iš tikrųjų sutikė, kad jūs pats pasibėrėt ne kartą, kad būna yra dalyko, apie kurio svajo ir įvykdo. Ir atrodo, nieko nedarėjo. O kad jodai dirbi ir ne. Tai va, apie tos dalykus, kurie nėra knygoje, nėra filmuose, bet kas man patiko sužinoti bendravom su šitais ekspertus, va, tai apie tai ir bus seminaras. Tai tažiuosi, kad tai kaip priveskia traukos dėsnis ir tu jų. Be jokių to žinai, o ne, bet realiai. Gerai? Ir kaip dirbant mažiau pasiekti daugiau rezultatų. Tuo taip ir tai šitas seminaras.